Los manes no arche de sneas pushan. Te quita ni era calor. Es pushan ahí te tuer todo ahí dasne. Ten mūsų ar prieš? Tiesiai kairiai. Du, vienas. Ten buvo. Ten buvo. Priešai? Jo, ten sniperis atsipo. Nusileidžiam žemyn biškį, ar ne? Tiesiai, prie medžio, artimiausia, matai? Bėgam, davai. Ten? Ant to kalniuko? Allahu Akbar. Man atrodo, jie jis ir viskai šau. Būtų labai gerai. Žinai. Man nesidim. Man karočia užskimšimas plauk. Dešinės, dešinės pusės, virtuje. Ten įdom, perinam į viršų. Rops, taurai, taurai, taurai. Gidėjau kažką. Einam toliau dar. Čia labai prasti, nes čia. Greitai. Oi, blėt, šlapė. Ne. Angarose tiesiai, matai, blokas tuos. Kai yra jų, bent jau trys kontaktai juda atgal. Judėk! Judam atgal, judam atgal. Atgal! Ne ten atgal, Dovidai. Tai ko žemėm būnam, nešaudam. O mes su šito bloko būna. Judam pro angarus juos. Žiūrėk mano nugarą, aš judu į angarus. Sorry, jeigu per daug pataikiau. Trauk, trauk. Ten bent jau du, tam. Čia žiūrė, atsiprašau. Prevencija. Dar vienas, jau. Tam langė. Ten įbilikai.